Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudositės pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Rugpjūčio 7-osios ketvirtadienio laidoje matysite. Medikai primena, kad iki rugsėjo 15-osios moksleiviai turi pasitikrinti sveikatą. Kėdainių rajono savivaldybės taryba leido administracijai panaudai perimti Smilgos gatvėje esančią sinagogą. Nevėžis vakar lygiosiomis sužaidė su Radviliškio Lokomotyvu. Tėveliai iki rugsėjo 15 dienos su vaiku privalo apsilankyti pas šeimos gydytoją ir profilaktiškai patikrinti jo sveikatą. Pagal Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos patvirtintą bendrojo lavinimo mokyklų higienos normą, visi moksleiviai iki rugsėjo 15 dienos turi profilaktiškai pasitikrinti sveikatą ir pateikti nustatytos formos vaiko sveikatos pažymėjimą ugdymo įstaigai. Todėl jau nuo pavasario mes Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centre ir jos padaliniuose ambulatorijuose pradėjome profilaktinį moksleivių sveikatos tikrinimą, kuris vyksta iki šiol. Rugpjūčio 1 dienai mūsų rajone sveikatą buvo pasitikrinę 65% moksleivių, 68% miesto gyventojų ir 58% kaimo ambulatorijuose prisirašiusių pacientų. Aktyviausia, kaip jau matome iš skaičių, yra miesto moksleiviai. Rajono ambulatorijose aktyviausi yra Pernaravos ambulatorijos pacientai ir Dotnuvos ambulatorijos pacientai. Čia yra didžiausias pasitikrinusių sveikatą moksleivių skaičius. Mažiausiai moksleivių pasitikrino Akademijos ambulatorijoje. Ten profilaktiškai patikrinta rugpjūčio 1 dieną yra tik tai 1/3 moksleivių. Todėl iki rugsėjo 15 dienos nėra jau tiek daug laiko, todėl tėveliai turėtų susirūpinti savo vaikų sveikatą ir paskubėti pasitikrinti sveikatą iki rugsėjo. Gydytojas, išduodamas pažymėjimą, pateikė išvadas ir rekomendacijas, ar vaikas gali lankyti darželį ar mokyklą. Taip pat gydytojas nurodo, kokią fizinio lavinimo grupę vaikas galės lankyti – pagrindinę, parengiamąją ar specialiąją. Ar vaikas per kūno kultūros ugdymo veiklas gali padaryti visus pratimus. Taip pat pažymi, koks yra regėjimas, laikysena, polinkis, alergijai. Pažymėjime turi būti nurodytos ir kokios vaikui galėtų būti taikomos pirmosios pagalbos priemonės, jei jam jų prireiktų, pavyzdžiui, dėl alergijos ar lėtinių ligų. Profilaktinis tikrinimas padeda anksti išaiškinti tam tikrus sveikatos sutrikimus, diagnozuoti lėtinės ligas, netgi nesant nusiskundimų, įvertinus paciento būklę, laboratorinių tyrimų rezultatus, specialistų konsultacijas. Todėl profilaktiškai tikrinti sveikatą yra būtina. Tikrinami ir vaikų dantukai. Sveikatos pažymėjimą būtinai turi užpildyti ir gydytas odontologas. Jame šis specialistas turi nurodyti dantų ėduonies pažeistų, plombuotų ir iškritusių dantų skaičių. Vaiko sveikatos pažymėjimas turi būti išduodamas visiems vaikams. Paprastai iki rudens, ne visada iki rugsėjo 15 dienos, bet jau iki spalio, 95% sveikatą pasitikrina moksleivių. O iki metų galo paprastai jau pasiekiam ir 98-99%, tai yra tikrai geri skaičiai, moksleiviai tikrinasi tikrai aktyviai ir, kaip rodo ilgametė patirtis, tikrai pavyksta išaiškinti įvairius sveikatos sutrikimus, kuriuos po to galima laiku koreguoti ir gydyti. Ir nežiūrint to, kad yra šilta, yra gamtos teikiami malonumai, vis tiek sveikata pasirūpinti reikia ir to reikėtų neatidėlioti. Vaiko sveikatos pažymėjime nurodyta informacija išanalizavę mokyklose dirbantys visuomenės sveikatos priežiūros specialistai turėtų patarti pedagogams ir tėvams, į ką atkreipti dėmesį organizuojant ugdymo procesą. Kėdainių rajono savivaldybės taryba leido administracijai panaudai perimti Smilgos gatvėje esančią sinagogą. Tarybos sprendimu savivaldybės administracijai leista 100 metų neatlygintinai valdyti ir naudoti šiuo metu Lietuvos žydų bendruomeniai priklausančių sinagogos pastatų.
Iš tikrųjų, žydų bendruomenė kažkokių sąlygų nekėlė. Vienintelė, kad pastatas būtų naudojamas kultūros, švietimo, mokslo, turizmo reikmėm. Svarstoma sinagogą restauruoti ir pritaikyti Kėdainių dailės mokyklos praplėtimui. Mokykloje būtų galima įrengti specializuotas klasės dirbtuves su stiklinėmis pertvaromis. Pirmiausiai tai bus teikiama paraiška dėl techninio projekto pataisimo, nes toks yra parengtas 2006 metais į kultūros paveldo departamentą ir bus ieškoma lėšų galbūt europinių ar valstybės biudžeto jau parengus projektą dėl pastato restauravimo ir pritaikymo. Nu, šiuo metu galvojama yra dailės mokyklai. Tekstilės, odos klasės, įrengti foto, video klasę ir tiesiog pats įdomiausias galbūt dalykas – bandyti daryti stiklinės pertvaras, kad pastatas, reiškia, viduje būtų atraktyvus turistam, kad jie matytų tas dirbtuves, kaip, sakysim, keramikai dirba, kaip ten, sakysim, grafikai dirba ir panašiai. Galvojama, kad tai gali būti vienintelis toks Lietuvoj pritaikytas pastatas sinagogos, vat būtent. Tokiam dalykam. Perimdami, restauruodami ir pritaikydami sinagogą Kėdainiai, kaip išskirtinai tvarkingas miestas, užsitikrina, kad apleistas pastatas nebeišsiskirs iš miesto aplinkos, bet to sinagogos patalpos reikalingos vasarinėje sinagogoje nebeišsitenkančiai dailės mokyklai. Bus laikomasi kaip ir visiems kultūros paveldo objektam, paveldosauginių reikalavimų bus laikomasi, kad, sakysim, yra vertingosios savybės, ten pavyzdžiui tūris, medžiagiškumas, ten langų angos, duris ir panašiai. Tai be abejo, kultūros paveldo departamentas kaip tik tai jau yra užprašyta sąlygų ir jie tas sąlygas įrašys. Be abejo, reikės laikytis jų. Daug jam reikės remonto, labai nuniokotas. Nu, negalim sakyti galbūt, kad jis yra nuniokotas, jis vis tiek šiek tiek buvo prižiūrimas, tačiau jo stovis yra blogas. Vakar kaip tik tai buvo čia komisija perdavimo prieimimo ir žydų bendruomenės atstovas buvo Martynas Užpelkis. Žodžiu, dabar tas rašysim aktą, tai bendra tokia nuomonė, kad yra bloga būklė. Aš taip galvočiau, kad vis viena kokie 3 metai turbūt praeis, nes vien projekto parengimas tikrai truks metus laiko, o po to statybos dar darbai, manau, kad 3 metai turbūt mažiausiai. Sinagoga 19 amžiaus viduryje savo lėšomis pastatė turtingiausias miesto siuvėjas Ilja Vilneris. Ji kelis kartus remontuota 20 amžiaus antroje pusėje, restauruota paskutinėme dešimtmetyje. Pastaraisiais metais buvusioje sinagogoje veikė ūkio ir statybinių prekių parduotuvė. Sinagoga turi klasicizmo ir romantizmo bruožų. Vakar po pertraukos Kėdainių miesto stadione pirmasis rungtynes žaidė Kėdainių Nevėžis, varžovas Radviliškio Lokomotyvas. Šiemet tai antroji šių komandų dvikova. Pirmasis rungtynes vykusias Ukmergės stadione laimėjo Nevėžis 2-0. Vakarykštės varžybos Kėdainiuose baigėsi lygiosiomis 1-1. Šeimininkų treneris Saulius Vertelis sakė, kad namuose jo komanda privalo laimėti. Prastai, nes čia gaunasi pirmą tą žaidėm praeitas rungtynės Žalgirį, su Žalgiriečiu irgi 3-0 vedėm ir baigėm 3-3. Ir dabar vėl namuose 1-1, nes paskutinės rungtynės su Šilutė irgi 1-1. Taip kad namuose reikia laimėti, jeigu norime aukštesnė vietą paimti. Dabar tai problema kažkaip. Aišku, sukūrėm progų, neįmušėm. Vyram sakiau prieš rungtynės, kadangi analizavom rungtynę su Žalgiriu, kad reikia biškį disciplinuotai sužaisti. Pirmą įvartį gavom, apsivedė du žaidėjus, ramiai pramušo į vartus, nieks nedengė nieko ir gavom įvartį. Tai praktiškai jie vieną momentą turėjo ir įmušo įvartį. Mes turėjome momentų daugiau nei įmušę. Aišku, gaila namuose prarasti taškus. Šią skaitau, kad praradom taškus. Bandėm kažką tai pasistiprinti, norėjom gynybos liniją pasistiprinti, bet nieko neradom, kvietėm žaidėjų, norėjom kažką tai, iškojom ir iš toliau ir šarčiau, bet nieko neradom. Taip, kad žaidžiam su to pačią sudėtį, nieko nepasipildėm. Discovery man irgi išjungė. O Baltikum Baltikumus rodo. O tai mūsų kanalą rodo Baltikum. Kas ieško, tas randa. Tikri herojai per Discovery kanalą. Kartu su Baltikum.
Pristatome ypatingą gimtadienio porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį visą sutarties terminą. O antivirusinę programą gimtadienio proga gausite dovanų. Baltikum, nes mums 25. Rūpiučio 8 dieną, penktadienį, Lietuvos Broniaus Oškinio vaikų aviacijos mokyklos aerodrome atvirų durų diena. 14 val. Lietuvos aviakonstruktorių federacijos mėgėjiškos konstrukcijos orlaivių respublikinis skrydis, skirtas skrydžio aplink Europą 80-mečiui. Ant kalno prie Kėdainių kultūros centro 16 val. Muzikos, vėjo ir aitvarų šventė vaikams. 16 val. Kėdainių krašto Plunksnos brolių literatūriniai skaitimai. Krašto muziejuje 17 val. Paskaita apie Aleksandrą Griškevičių, Lietuvos aviacijos pratininką. 19 val. Kėdainių miesto rotušėje iškilmingas Kėdainių rajono tarybos posėdis, Kėdainių krašto garbės piliečių nominacijos įteikimas. Didžiosios rinkos aikštėje 20 val. Šventės atidarymas. 22 val. Lietuviško kino naktis. Rūpiučio 9 šeštadienį nuo 7 val. Senosios rinkos aikštėje prekymetis. 10, 12, 14 valandomis pažintinės ekskursijos po Kėdainių senamiestį. Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje 10 val. Šventų mišių auka už Kėdainių miestą ir jo žmonės. 10.30 prie Kėdainių rajono savivaldybės Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestro sveikinimas miestui. Nuo 10 iki 14 val. Didžiosios rinkos aikštėje knygų kiemelis. Kėdainių priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje šeštadienį atvirų durų diena. Vaikai nuo 11 val. Kviečiami į geros nuotaikos kiemelį, įsikūrusi Didžiojoje gatvėje 21. Meninės, pramoginės veiklos, vaikų piešinių paroda, susitikimas su piešinių konkursą organizuojančio žurnalo Aviacijos pasaulis vyredaktore. Didžiosios rinkos aikštėje 12 val. Kaimyninių rajonų mėgėjų meno kolektyvų ir Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestro muzikiniai sveikinimai Kėdainių miestui. Daugiakultūrime centre atidaroma 15 val. Vilniaus miesto dailininkų tapytojų paroda Skrydis. Didžiojoje gatvėje nuo 15 val. Jaunimo sparnuoti linkėjimai miestui. Didžiosios rinkos aikštėje 17 val. Jaunųjų Kėdainių talentų koncertas Kėdainietiškasis X-Faktorius, 19 val. Grupės iš Šiaulių koncertas. Miesto parke 20.30 vakaro koncertas. Atlikėjai Merūnas Vitulskis, simfoninis orkestras dirigentas Jonas Janulevičius, Kėdainių kultūros centro kamerinis choras Ave Muzika, vedėjas Justinas Jankevičius. Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje rūpiučio 10-ąją 12 val. Šventos mišios aukojamos už parapiją, bažnyčios ir parapijos geradarius žvakučių aukotojų intencijomis. Rūpiučio 15-ąją žolinė. Švento Juozapo bažnyčioje didieji žolinės atlaidai. Šventos mišės bus aukojamos sekmadienio tvarka 8, 10 ir 12 valandomis. Per visas šventasias mišės bus šventinami žolynai. 10 val. Šventose mišiose asmeniškai bus laiminami vaikai ir jaunimas. 12 val. Šventos mišės bus aukojamos už atlaiduose dalyvaujančius svečius. Prieš 12 val. Šventasias mišės bus einama žolinės procesija aplink bažnyčią. Po kiekvienų šventųjų mišių bus šventinami automobiliai. Varykit čia, prisisekit diržus, bus karšta, mane jau veža, tai ką pamatysit, nuraus jums stogą. Tikri herojai, per Discovery kanalą, žiūrėk Discovery kartu su Baltikum. Radio centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai. Italų muzikos pasididžiavimas. Scenos džentelmenas Riccardo Fogli su grupe Love Italy Band. Un giorno in più che se ne va, dimenticato tra i rumori di città. Spalio 24 dieną Kėdainių arenoje. Bilietus platina Ticketmaster.